Labą dieną. Ar galim pradėti? Gerai. Mano vardas Saulius Bagdonas, aš esu dėstytojas, dirbu Vilniaus universiteto fizikos fakultete. Todėl šiandien mes pašnekėsime apie tokį reiškinį kaip šviesa. Na ir jūs turbūt supratot, mes pašnekėsime apie tai, kaip šviesa veikia gyvybę. Gerai. Taigi, ar žinot, iš kur galima atrasti šviesą? Pažiūrėkit, šviesą galima sukurti gamtoje labai įvairiais būdais. Iš saulės galima sukurti, iš žvaigždžių, iš ugnikalnio teisingai. Galima sukurti iš šiaurės pašvaistės, irgi galima sukurti. Ir visur, kur mes matom šviesą, atsiranda natūraliu būdu. Laužas tai yra labai įkaitę kūnai, visi irgi skleidžia spinduliuoja šviesą, kaip žinot, kaip ir ugnikalnis. Va, tai ta šviesa gali būti įvairiausių spalvų. O jeigu jūs kartais nueisit naktį į mišką kur nors, ten taip pat galite pamatyti šviesą. Teisingai, o tą šviesą skleidžia jonvabaliai. Ar jums įdomu sužinoti, o kaip šviesa tampa spalvota? Žinot? Iš tikrųjų visa šviesa yra balta, taip? Tačiau kai šviesa sklinda per vėjo, per lietaus lašiukus, jinai pradeda skilti ir suskyla į vaivorykštę. Kaip matot, kartais mes matom vieną vaivorykštę, o kartais mes matom net dvi vaivorykštės. Ar teko matyti kada dvi vaivorykštės? Taip. Tai va, tai kaip žinot, šviesa eidama iš oro, pavyzdžiui, į vandenį arba į stiklą pastebėjo, tarsi lūžta. Va čia tarsi akiniai yra, taip, kurie atrodo lyg tai sulūžę būtų. Tai iš tikrųjų, kai balta šviesa eina per stiklą ar per kažkur, tai jinai lūžta skirtingai. Ir va dėl to pasimato, kad iš tikrųjų šviesa nėra balta, o balta šviesa yra daugybė įvairiausių spalvų. Va, kurios ir matosi mums kaip vaivorykštės spalvos. Ir taip šviesa tampa spalvota. Šiaip šviesos bangos yra įvairiausių, kaip matot, gali būti įvairiausių ilgių, gali būti ilgos bangos, gali būti trumpos bangos. Ir ta šviesa, kurią mes matom, tai iš tikrųjų yra tik tai, nedidelė visų šviesos bangų dalis. Ar jums kada nors teko būti pas gydytoją, ar jums darė rentgeno nuotrauką, kur kaulai matosi, va. Tai ten tokia šviesa yra labai labai trumpai, jinai akim nematoma. Bet kai jinai praeina, tai jinai matosi per fotojuostelę. Tai mes su akimi galime matyti tik tai, nedidelę visų šviesos bangų dalį. O ta dalis, kaip žinot, kaip jin vadinasi, kur yra dar mėlynesnė, violetinė negu mėlyna. Ultravioletinė teisingai. Tai vat, ultravioletinės šviesos mes negalime matyti, dėl to mes turime užsidėti tamsius akinius, kad nuo jos apsisaugoti. Bet jeigu jūs padėsit, pavyzdžiui, spraito butelį arba švepso butelį, prie ultravioletinės šviesos jis pradės švytėti. Ir taip mes galim pamatyti, kad čia yra ultravioletinė šviesa. O kaip vadinasi ta šviesa, kuri raudonoji pusėje? Infraraudonėje teisingo, ką jinai daro? Jinai šildo. Ir kartais žmonės gali pasistatyti tiesiog tokį šildymo prietaisą ant stogo namo ir tada šildo ir vandenį surenka šiltą. Va. Tai šviesą gali sukurti ne tik tai gamta, šviesą gali kurti ir žmonės. Ar žinot, kaip žmonės kūrė šviesą? Į ferverkus primaišo visokiausių metalo kristaliukų, dujų. Ir jeigu matot iškabos kažkur tai šviečia įvairiausiam spalvom. Lygiai taip pat galima, kai ferverką daro, irgi šviesos būna pačios įvairiausias. Taip pat, kaip matot, galima gauti skirtingai šviečiančią ir liepsną, ugnį. Ir tokia šviesa kaip ugnį matosi, jinai tokia pati dega ir ferverkuose iš tikrųjų. Ir dar galima šviesą sukurti su lazeriais. Ar teko matyti lazerį? Lazeriai gali būti irgi įvairiausių šviesų. O šviesą gali sukelti ir cheminės reakcijos. Kai keli elementai reaguoja, atsiranda kitas elementas, kuris pradeda šviesti. Ir paskui lygiai taip pat ir jonvabaliai šviečia, panašiai kaip tie cheminės reakcijos vamzdeliai. Dar galima šviesą sukurti, kaip matot, irgi iš baltos šviesos, kuriant muilo burbulus. Kai sluoksnelis būna labai plonas, kaip mato, tai tada šviesos maišosi ir irgi atsiranda spalvos.
Ir kai mula burbulas pasidaro labai plono, šviesos išnyksta. Tai va. O čia, kai didelis burbulas, kaip matot, skirtingo storio, dėl to irgi šviesos spalvos gali būti skirtingos. Na, o kaip šviesą galima sukurti gamtoj? Teko matyti ar drugelių spalvotų, arba kriauklių. Jos irgi kūrė šviesas. Bet to šviesos jau sukurtos kitaip, jos jau nespinduliuoja, jos atsispindi. Ir atsispindi skirtingai, priklausomai nuo to, kokios yra, na, kokie yra gyvūnai. Panašiai kaip nuo kompaktinės plokštelės, teko matyti. Irgi, kai pavartot prie šviesą blizga. Tai vat panašiai ir drugelis, ir kriauklytė irgi taip pat blizga. Na ir katinuko akis irgi, jeigu pasižiūrėsit patamsiai, jos taip pat atspindi daug šviesos ir dėl to blizga, būna žalios. O žmogaus akis kokios būna patamsiai? Raudonas, kaip šviečia, teisingai. Va, na ir spalvas dar galima, povas irgi gali sukurti spalvas, kaip matote. Jeigu jūs pasižiūrėsit per mikroskopą, kaip ten tos spalvos atrodo, tai pamatysit, kad ten iš tikrųjų yra šiek tiek ir juodos spalvos, na ir skirtingos, kaip matot, skirtingi plaukeliai tokie išdėstyti. Tai va tie skirtingi plaukeliai, jie skirtingai su šviesa reaguoja ir dėl to spalvos taip pat gaunasi šiek tiek skirtingos. Tai va. O ir žinot, kaip galima gauti, sukurti patiems spalvas? Dviem būdais. Galima kurti spalvas su dažais, o galima su šviesa. Ir jeigu jūs paimsit dažus, jeigu sumaišysit geltoną spalvą, pavyzdžiui, su mėlyna, gausit kokią? Žalią, teisingai. O jeigu sumaišysit, pavyzdžiui, šviesą, raudoną ir žalią. Geltoną gausit, teisingai. O žinot, kodėl taip yra? Dėl to, kad kai maišot šviesas, tai šviesos susideda. O kai maišot spalvas, tai spalvos atsiima. Ir gaunasi tokia spalva, kuri buvo ir vienoje ir kitoje. Pažiūrėkit, pavyzdžiui, geltonoje buvo kokia? Raudona ir žalia, teisingai. O mėlynoji buvo, žydroji buvo mėlyna ir žalia. Ir kai sumaišėt, tai liko tik ta spalva, kuri buvo abiejose. Va kaip spalvos maišosi. Na tai dabar, kai žinom, kaip spalvos maišosi, va, dar kartelį pasižiūrim. Čia maišosi šviesos ir kai visą šviesą sumaišot, kaip vaivorykštė, gaunat baltą. O kai visą spalvą sumaišot, gaunasi juoda. Taip? Tai va. Na tai dabar truputėlį pašnekėsim, o kaip gamta tas spalvas maišo? Kodėl mes visi spalvoti esam? Kas yra dažas, žinot? Tai va, tai ar teko kam žaisti su Lego konstruktorium? Teko visiems. Ir su Lego konstruktorium dėliojat spalvotas kaladėlės. Ir iš įvairių spalvotų kaladėlių jūs galite pastatyti įvairius skirtingus namus, kurie irgi bus spalvoti. O žinot, kaip gamta ką daro? Gamta neturi kaladėlių Lego, bet gamta turi molekulės. Žinot, kas yra molekulės? Tokios mažos, reiškia, kaladėlės iš atomų sudarytos. Ir iš tų atomų jos jungiasi tarpusavį ir sudaro įvairias ląsteles. Tai kaip namukas yra pastatytas iš Lego kaladėlių, taip ir ląstelė yra pastatyta iš tų molekulių. O iš visų ląstelių mes sudaryti. Kiekvienas gyvas organizmas yra sudarytas iš ląstelių skirtingų. Tai va, šitokios ląstelės yra pas augalą, o šitokios ląstelės yra pas žmonės ir su jomis jie mato. O šitokios ląstelės, žinot, ką daro? Tokios. Teisingai, krauja, raudonos, jos mūsų kraujyje yra. O kam mes reikalingos? Teisingai, deguonį perneša, su jomis mes kvepuojame. Jeigu nebūtų kraujas netekėtų, mes negalėtume kvepuoti. Pašnekėsim. Tai va, tai gamtoje taip pat galima gauti spalvas iš tokių mažų molekulių, kurios sukuria spalvas ir dėl to viskas gaunasi spalvota, irgi taip pat maišant. Ir ledas atrodo mėlynas, kadangi sugeria rausvą spalvą labiau. Vairūs kristalai yra spalvoti. O žinot, kodėl pomidorai spalvoti? Jos irgi yra dažų. Ir tie dažai taip pat labai svarbus, mes jas mėgstam valgyti, kartais jie vitaminais vadinasi. Tai va, kai valgo daug uogų, gauna daug vitaminų, auga sveiki, o tie vitaminai augams spalvą duoda. Va, ir gyvūnai taip pat yra nuspalvoti. Žinot, kodėl tigro kailis rudas? Teisingai, o kodėl jis pasidarė rudas?
Va kaip ir akys tokios pat rūdos yra, ten yra toks dažas, melaninas vadinasi, toks spalvotas dažas. Tai va, tai įvairūs dažai ir nudažo gamtą įvairiom spalvom. Nu, dabar mes kaip žinom, kaip taip sakant, veikia spalvos ir kaip jas spalvas gauti, pašnekėsim, na tai kuo čia svarbi saulė? Kuo čia svarbi šviesa? Jūs turbūt supratot, kad be šviesos patamsi mes spalvų nematytumėm. Tam, kad pamatyti spalvas, reikia šviesos. Ir viena spalva šviesa pati kūrė, o kitos spalvos atsiranda dėl to, kad šviesa atsispindi. Dalis sugeriama tose dalelėse, molekulėse, o dalį atspindi. Ir dėl to daiktai yra spalvoti. Taigi, nu dabar pašnekėsim, kaip ten buvo su ta gyvybė. Tai seniai žinot, kai dar nebuvo žemėje nei gyvūnų, nei augalų, gyveno žemėje tik bakterijos. Ir ko bakterijos valgė? Šviesą valgė, teisingai. O kai jos valgė šviesą, ką jos gamino? Jos ir ląsteles gamino, bet dar jos gamino deguonį. Pirmiausia, buvo daug bakterijų, visos jos buvo žalios, kaip matot. Ir jos buvo pavienės ląstelės, tokios sudarytos irgi iš atskirų molekulių, kaip iš tų lego kaladėlių. Ir visos jos valgė šviesą ir gamino maisto medžiagas ir gamino deguonį. O vėliau atsirado augalai. Ir jeigu jūs pamatysit augalo lapą ir pasižiūrėsit jį per mikroskopą. Žinot, kas yra mikroskopas? Teko žiūrėti? Nu va, teko žiūrėti per mikroskopą, kaip matosi. Tai jeigu pažiūrėtumėte į lapą per mikroskopą, atrasime ten daugybę įvairiausių ląstelių. Labai panašios, kaip anksčiau bakterijos buvo, jos irgi žalios. O kodėl jos yra žalios? Dėl to, kad jos yra molekulės, kurios vėlgi sugeria šviesą, kitą ir pačios atspindi ir pasidaro žaliomis. Tai va. Ir jeigu mes ilgiau pasižiūrėtume, kaip ten viskas vyksta, pažiūrėkit, kaip čia viskas sudėtingai atrodo. Tai yra lapo ląstelė, o jeigu ją padidinti, yra toks namukas. O tam namukė, vėlgi, kaip matot, vyksta daugybė įvairiausių ten molekulių laksto. Ir jos sugeria šviesą, ir jos gamina įvairias medžiagas. Ir jeigu pažiūrėtumėt, mokslininkai žiūri iš labai arti su mikroskopais ir paskui skaičiuoja su kompiuteriais. Tai pamato, kad ten daug visokiausių molekulių sėdi. Ir dėl tų molekulių iš tikrųjų lapai ir gali sugerti šviesą. Bet jie ne šiaip sugeria šviesą, kad būtų spalvoti, teisingai. Tai tos mažytės molekulės, jos kaip lego žaisliukai, iš jų yra sudėliojamos visas tos ląstelės, kurios yra iš tų ląstelių namukai ir paskui jie sugeria šviesą ir lapas tampa žalias. Tai pažiūrėkim, kaip čia viskas vyksta tam namuke. Kai lapas sugeria šviesą, kaip matot, jis gamina daug įvairiausių molekulių. Ir turbūt žinot, kad augalai negali augti, jeigu jų nelaistysi, teisingai. Augalus reikia laistyti. Augalai ima iš aplinkos vandenį ir dar iš aplinkos ima anglies dvideginį. Kai visi mes pradedam žiovauti ir norisi, kai karšta darosi, tai daug anglies dvideginio yra. Tai augalai paima ir ką daro? Ir gamina deguonį, ir gamina cukrų. Teisingai. O tada augalus valgo karvutę, o karvutę valgo augalus ir gamina pieną visi geriam. O iš cukraus iš augalų mes galim kepti duoną, valgyti. Ir kai augalai gamina daug deguonies, mums labai gera kvėpuoti. Taigi, matot, kad augalai visą šitą gali daryti tik tada, jeigu juos šviečia saulė. Ir dėl to, jeigu nebūtų šviesos, tai nebūtų ir augalų. O jeigu nebūtų augalų, tai pas mus nebūtų ir maisto, nebūtų ir deguonės, mes negalėtume kvėpuoti. Ir oro nebūtų taip, ir gyvūnai ir žmonės negalėtų gyventi. Taigi šviesa, kuri augina augalus, jinai padeda augti ir gyvūnams ir žmonėms. Na, o dabar mes pabandykim, kaip mes suprantam šviesą, kaip mes matom tas spalvas, ar jūs žinot? Kiekvienas mes turim akis, jeigu mes neturėtume akių, tai mes negalėtume matyti spalvų. Tai kiekvieno mūsų akis, kaip žinot, yra sudarytos, turi savyje tokį sluoksnį raudoną, kuris vadinasi tinklainė. Ir tą tinklainę mes šviesą galime ir matyti. Iš tikrųjų, jeigu pasižiūrėsite, tai šviesą mums padeda matyti tokios pat molekulės, panašiai kaip lapuose. Jos truputį kitokios yra, bet jeigu matytumėt, kodėl yra geltoni gėlių žiedai, arba kodėl, pavyzdžiui, kiaušinio trynis yra geltonas, teko matyti.
Tai tokiam kiaušinio tryny yra tokios pačios molekulės kaip ir gėlėse. Kai višta laksto ir lesa gėlės, tai paskui jos kiaušiniai irgi pasidaro ryškiai geltoni. Na, tokių pat molekulių yra morkose, kai mes valgom. Ir mėlynės yra tokių molekulių. Na ir iš tų molekulių paskui galima padaryti vaistukus, pavyzdžiui, arba valgyti geriau pačias mėlynės ir mūsų akis bus sveikos, gerai matys. O žinot kodėl? O dėl to, kad tos molekulės, kurios yra morkos ir mėlynėse, mūsų akyje padeda matyti šviesą. Lygiai taip pat kaip iš mažų blokelių, iš molekulių yra sukurtos gėlės ir morkos ir vaistai, lygiai taip pat pas mūsų organizme, kai mes suvalgom morką, kai mes daug kvėpuojame, tada ta molekulė jinai skyla į dvi. Ir va tos dvi molekulės, jos vadinasi retinalis, jos yra pas mūsų akies viduj. Ir jos ne šiaip sau kur yra, o pažiūrėkit, va, jos pakliūna kaip tik į šitą tinklainę, šitoj vietoj. Tai jeigu mes dabar pažiūrėsim, kaip ten sudaryta žmogaus akies tinklainė viduj, tai mato, ten yra, pasižiūrėjau, šviesa sklinda iš čia ir ten yra vėlgi daug visokių ląstelių, kaip namelių. Ir tarp tų ląstelių, kai kurios yra juodos, tai tos padeda mums matyti, na, jos vadinamos ląstelėmis ir su jomis mes matome, kiek galim pamatyti naktį. Yra dar kitokios, vadinasi, kūgeliai. Ir pa žmonės jos yra 3 skirtingų spalvų. Tai va, 3 skirtingos kolbelės. Na ir ką tos kolbelės daro? Tai va, vėlgi, jeigu mes paimtume didelį mikroskopą ir pažiūrėtumėt, kas ten yra, tai va, tokiai šviečiančiai ląsteliai, kaip matot, vėlgi sėdi kaip nameliukė tos molekulės. Ir va tam, kaip namelyje, kuriame sėdi baltymas, tam baltyme ir sėdi molekulė. Tas pats retinalis, kurį mes ką tik iš morkos pagaminom. Ir kai mes apšviečiam į šviesą, kai šviesa ateina, jis ima ir įsitęsia. Jis toks susilanksęs ten sėdė akyje. Ir kai mes pašviečiam šviesą, jis įsitiesina. Ir tada mūsų akyje paskui smegenys supranta, kad štai sugėrėm šviesą ir mes galime matyti vaizdą. Tai kai mokslininkai tyrinėja, pamatė, kaipgi ten ta molekulė viduje sėdė, kaip mato, daug didelis toks namukas, daug visokiausių molekulių. Ir ten viduje pasislėpęs kaip plokštelėje sėdi tas retinalis, kuris gaudo šviesą. Ir tokių molekulių yra daug membranoje sudėliota įvairiausių. Tai dabar pabandykim suprasti, tai kaip žmogus mato skirtingas spalvas. Mums visiems labai aišku, spalvas yra skirtingos, matėm, vaivorykštė yra skirtinga, bet kaip žmogus iš tikrųjų sugeba jas matyti? Nugi pasižiūrėkim, pas mus yra 3 skirtingi kūgeliai, taip? Tai vieni iš jų labiau sugeria mėlyną šviesą, kiti iš jų labiau sugeria žalią šviesą, dar kiti rausvą šviesą. Ir dieną mes matom spalvas. O kas būna vakare? O vakare būna, kai saulė pradeda leistis, kaip pas mus pradeda veikti tos kitos ląstelės, vadinamos ląstelėmis, ir jos gaudo mėnulio šviesą naktį. Bet už tai naktį, kadangi, kaip matot, pas mus dirba tik tai 1 ląstelė, o ne 3. Tai kas atsitinka? Kas ten pasislėpęs? Katinas, o naktį visos katės juodos, nes mes negalime atskirti spalvų. Taip, kad mums saulė ir šviesa reikalinga tam, kad mes matytume spalvas. Nes jeigu tik tai sutemsta prietema, tai žmogaus akys jau nebegali matyti šviesos. Na ir jas mato tik tai pilką vaizdą. Ir žolė pasidaro pilka ir visos katės pilkos arba juodos. Tai dabar pabandykim pasižiūrėti, kas būtų. O kas būtų, jeigu pas mus būtų ne 3 kūgeliai, o mažiau. Na, pažiūrėkit, taip mes matome įprastai. Visi 3 kūgeliai dirba ir koks čia skaičius parašytas? 29, teisingai. O šį čia? O jis gerai matosi. Bet neryškiai matosi. Sunku pasakyti. Va. Taip, bet tik tai vienur jisai gelsvas, o kitur jisai raudonas. Tai pažiūrėkit, kaip gėlytė atrodo. Tai jeigu pas mus akyje būtų ne visi 3, o dirbtų tik tai keli, tai gėlytės atrodytų kitokių spalvų. Ir kartais būna žmonių, kurie iš tikrųjų nemato tokios spalvos, o jie mato tik tai kitaip. Pavyzdžiui, jam gėlė būtų ne rausva, o pavyzdžiui, melsva, arba išvis pilka. Tai taip atsitinka tada, kai nėra kurios nors trūksta, kurios nors iš... Norit paklausti?
O kai nėra mėlyno, tai tada yra toks tik tai žalsvas ir rausvas, bet kaip matot, mėlynos spalvos nesimato. Tai va, o dabar pasakykit, tai kiek čia šermukšnių kekių kabo? Sakėt, labai lengva pamatyti. Tai va, o ar žinot, kad pavyzdžiui, tai pamatysim. O ar žinot, kad pavyzdžiui, katinas nemato raudonos spalvos? Ir jautis irgi nemato raudonos spalvos. O žinot, kodėl žmonės pradėjo matyti raudoną spalvą? O tam, kad suprastų, kiek šermukšnių yra. Matot, kiek pasislėpusių? Tai va, tai mokslininkai iš tikrųjų ir mano, kad kai žmonės pradėjo valgyti vaisius, kai ne tik tai mėsą, bet ir vaisius, ir pradėjo viską valgyti, ir kad neapsinuodytų, ir kad žinotų kokios spalvos, tai jie paskui ir pradėjo matyti spalvas. Nes kaip matot, be spalvų tai mes nerastume nei kur, nei kiek, nei kokie. Tai va. Bet iš tikrųjų, jeigu jūs galvojat, kad žmonės mato geriausiai, tai turbūt dar neaišku. Nes pavyzdžiui, kaip matot, bitės mato visai kitaip. Bitės mato visai kitokias spalvas negu žmonės. O žinot, kas geriausiai mato? Paukščiai, teisingai. Nes vat matot, pas žmogų tai yra 3 skirtingos ląstelės. 3 skirtingų tipų. O pas paukščius kartais būna net 4 arba 5. Žinot, koks čia paukštis? Varnėnas. Va, čia yra varnėnas. Ir varnėnas mato daug daugiau spalvų negu žmonės. Ir dėl to mes nežinom, kokie tie paukščiai yra. Ir gėlės iš tikrųjų žydi ne tik tai žmonėm, gėlės žydi bitėm, nes bitės mato daug daugiau. Ir jeigu jūs pasižiūrėsit, va, taip atrodo žiedai per fotografijoje, mums įprastoj šviesoj. Jo panašiai, bet matot, yra tik tai balta ir juoda, teisingai. O vat kadangi ultravioletinės šviesos mes nematom, tai čia buvo nufotografuota su fotokamera ultravioletiniai šviesoj, toj nematomai. Ir matot, pasirodė, kad drugelės iš tikrųjų yra ne vienos spalvos, o pas drugelį yra netgi 2 spalvos. Ir bitė irgi mato žieduose ne vieną spalvą, o 2 spalvas. Ir taip žiedai šnekasi su bitėmis. O žinot, ką žiedai sako bitėm? Pavyzdžiui, jie sako, pas mane yra daug medaus, prašau atskristi. Arba pas mane yra šilta, prašom pasišildyti. Taip, kad žmonės nemato tos kalbos, nes jie tos šviesos nemato, o bitės mato ir žino, kurį žiedą jau aplankė kita bitė, kurį galima atskristi. Tai va, mes tą galim pamatyti tik tai fotografijų, kaip ten galėtų būti, bet spalvų mes nežinom, kaip bitė mato. Nes visi regi skirtingai. Tai va. O kam dar gyvūnai naudoja spalvas? Įvairiausiam dalykam. Pavyzdžiui, žinot, kas čia? Čia kirmeliukas. Bet jis apsimetinėja gyvatę, nusipešė savo 2 akis, kad jo paukštis išsigandęs nesulestų. Ir iš tikrųjų čia yra kirmeliuko uodega. Jisai žiūri akimis ir sako, nelieskit manęs, nevalgykit, aš baisus, aš gyvatė. O žinot, pas ką yra pačios sudėtingiausios akys? Va, pas krevetę. Krevetė gyvena vandenyje ir vienu metu turi 4 akis, gali matyti ir kas viršui darosi, ir kas apačioj po vandeniu. Ir žiūri į visas puses. Tai va. O žinot, ką sako karvutė, Dievo karvutė, boružė? Jis labai ryškiai raudona, mes visi ją matom. O jis sako, aš nevalgom, aš turbūt nuodinga. Aš labai ryškiai, kaip raudona šviesa šviesoforo, prašom manęs nevalgyti. Taip, kad kaip matot, šviesoje gyvūnai naudoja šviesą tam, kad kalbėtis tarpusavyje ir tam, kad juos suprastų. Kiti jie žodžių kartais nemoka, bet už tai jie spalvomis parodo. Aš piktas, aš nevalgomas, aš gražus. Tai va. O dabar mes toliau pašnekėsim, o kaip šviesa aplinkui viską reguliuoja. Ne photoshopu. Šviesa veikia tas molekulės, kurios ten sėdi. Ir augalas, pavyzdžiui, kai jauni lapeliai, jeigu pasižiūrėsit, vat, kartais, kai sodos ir kažkur tai pirmieji pavasarį lapai įsiskleidžia, tie lapai būna rausvesni. Čia ne ant lapų parašyta, čia parašyta ant skaidrės. Raidės parašytos Photoshopo, o spalvas sukūrė pats augalas. Ir jis sukūrė raudoną šviesą dėl to, kad jam pasidarė karšta, jisai paraudo ir ta raudona šviesa nori apsaugoti
nori apsaugoti jaunus lapelius nuo karštos saulės. Dėl to pažiūrėkit, kas atsitinka, kai būna per daug šviesos. Jeigu augalas auga pavėsyje kur nors ir jūs taiga apšviesit, tai jis, matot, ir nudega, kai labai daug šviesos būna, nes šitas augalas mėgsta augti pavėsyje. O kai augalai irgi auga pirmieji, tai dėl to ir pradeda raudonuoti, kur ant saulės šviesos auga. Ir tie pirmieji lapeliai jau būna raudoni. Taigi augalai keičia spalvą dėl to, kad prisitaikytų, kad jų nesudegintų per karštą saulę arba kad jie pasislėptų. Ir jeigu pasižiūrėsit, kaip augalai keičiasi, tai jeigu obuolys auga pavėsy, pavyzdžiui, vėlgi per mikroskopą pasižiūrėjus, tai matot, ten yra tik tai žalios ląstelės. O jeigu augalas, obelis auga saulėje, tai jis parausta. Ir jis parausta dėl to, kad, matot, yra mažyčiai raudoni grūdeliai pradeda kauptis. Ir dėl to mums obuolys yra skanesnis, mes galime atskirti, kadangi mes matom raudoną spalvą, tai mes galime atskirti, ar šitas obuolys jau prinokęs, pavyzdžiui, ar dar žalias. Ir ar jis skanu valgyti, ar ne. O žinot, kada atsiranda raudona spalva obuolį? Kai jis prinoksta ir pasidaro saldus. Tai kai obuolį yra daug cukraus ir kai šviečia saulė, tada rodo, kad obuolys paraudęs jau jis yra ir saldus, ir nunokęs. O kas dar gali atsitikti su augalais, jeigu mes jų šviesim skirtingą šviesą, pažiūrėkit. Šitas augaliukas jis auga saulė. Taip? Kaip? Visai kitaip pradeda augti teisingai, o pažiūrėkit, kai jis auga šviesoj, tai jis yra toks gražus, o kai jis auga pavėsy, jis pradeda stieptis į viršų. Lygiai taip pat matot garstyčia. Žinot, kas yra garstyčia? Taip labai aštri. Iš to augalo galim padaryti jo. Šiaip augalas. Tai irgi, matot, jeigu jie šviesti raudoną šviesą, tai jie auga tokie kaip ir balto šviesai. Bet jeigu šviesi labai tamsiai raudona, tai augalai tada kaip pavėsyje ištysta ir pasidaro ilgi ir greitai pradeda žydėti. Taigi matot, kad šviesa irgi keičia taip, kaip augalai auga. Čia augalai kaip peštukai. Kas būna? Tai kai augalai auga toli vienas nuo kito, jie turi daug saulės ir jie auga mažesni. Bet jeigu augalus jūs sodintumėt labai tankiai, tai nors dar šviesa jam nekliudo, jie pradeda stieptis į viršų. Ir pradeda augti aukštesnį irgi, jie jaučia kaimyną. Jis jaučia šešėlį ir dėl to darosi vis aukštesni. Ir mokslininkai pabandė įsiaiškinti, kaip taip vyksta, paėmė raudoną filtrą ir atspindėjo augalą raudoną šviesą. Ir mato, tas augalas augo kaip įprasta toks. O kai jie pradėjo šviesti tamsiai raudoną šviesą, tokį užtemsino, tai tada augalas pradėjo stieptis į viršų, tarsi pajuto, kad šalia yra kaimynai, kuriem šešėlį kūrė. Ir kadangi ne vienas augalas nenori augti šešėlį, jis nori pabėgti iš šviesai augti, tai tie augalai pradeda stieptis į viršų. O žinot, ką veikia sėklos, kai pasėjat? Jos laukia tinkamo laiko sudygti. O kada sėklos žino, kada jiems dygti? Kai jos gauna truputį šviesos. Tai šviesa kartais pažadina sėklas, daugelį. Ir pažiūrėkit, čia mokslininkai atliko tyrimą ir salotų sėklas. Laikė tamsoj visas. Ir kaip matot, vos viena sėklykė išdygo. O tada jie paėmė ir pašvietė raudoną šviesą. Ir kai pašvietė raudoną šviesą, po kurio laiko visos sėkliukės sudygo. O kai išvietė tokią tolimą raudoną šviesą, labai, tokia tamsiai raudona, tai sėkliukės toliau miegojo. Ir tada mokslininkam pasidarė įdomu ir pasakė, o kas bus, jeigu mes apšviesim iš pradžių raudoną šviesą, o paskui tamsiai raudoną. O pasirodo, sėkliukės užmygo, jos neprabudo. Pasirodo, sėkliukės skaičiuot moka. Jos irgi turi tas pačias molekulės, kurios sugeria šviesą ir žino, kokia paskutinė šviesa buvo. O kitas sėkliukės iš pradžio apšvietė tamsiai raudoną kaip viršui, o paskui pašvietė raudoną šviesą ir kaip matot, jos irgi sudygo. Tai mokslininkai ir išsiaiškino, iš kur sėkliukė žino, kokia šviesa jas apšvietė. Raudoną ar tolimą raudoną, jas moka atskirti ir sudygsta. O žinot, ką reiškia, kad sėkliukė sudygo raudonoje šviesoje? Reiškia, kad jos netoli paviršiaus ir kai jos sudygs, jos galės išaugti augalu. Nes jeigu sėkliukėm nepakanka šviesos, ypač jeigu sėkliukė labai mažai, jinai bijo sudygti, nes tada gali nespėti išaugti ir augalas negaus šviesos ir sunyks. Taip, kad raudona šviesa kartais reguliuoja. Kada sėkliukės išdygs, kada ne. Tai ir jeigu augalas auga visai be šviesos, kaip matot, jisai būna toks ilgas baltas, o šviesoje jie būna skirtingi.
Na, dabar pažiūrėkim, o ką šviesa gali padaryti su bakterijom. Bakterijom įvairiausiais gyvūnėliais. Žinot, jeigu pažiūrėsit per mikroskopą į vandenį, ten galite atrasti kartais plaukiojančių įvairių ląstelių su plaukeliais. Tai vat mokslininkai irgi pasižiūrėjo, kas bus, jeigu tokia ląstelė plaukia ir apšviesit juos šviesa mėlyna. Ir pasirodė, kad įvairios ląstelės gali reaguoti įvairiai. Vienas, pavyzdžiui, kurios apšvietus mėlyną šviesas, pradeda labai greitai bėgti. O kitos, pavyzdžiui, kurios apšvietus raudoną šviesą, jom ten patinka, jas pradeda vaikščioti ilgiau ir ten susikaupia toj vietoje. Nes jos žino, kad ten bus gerai, bus daug šviesos, jis gaus maistą. O pasirodo, kad netgi kitos jos sugeba atskirti, iš kurios pusės šviesa šviečia. Ir jas eina, jeigu jam pašvietė raudona šviesos, apsisuko ir nuėjo link to šviesos. O dar kitos, pavyzdžiui, bijo mėlyno šviesos, atbėgo, pamatė, kad mėlyna, apsisuko ir nubėgo atgal. Ar turi tokios ląstelės akis? Neturi, o tai kaip jos moka šviesą atskirti tada? Jaučia teisingai ir jaučia tom pačiom molekuliam. Tokios jos sugeria šviesą ir pasako ląstelį. Na, kokia čia šviesa, ar bus gerai augti ar negerai. Tai vat, jos padeda orientuotis ląstelėm. Nu, čia mato daugybę gėlių. Ir šviesa tarsi kaip laikrodukas, jisai reguliuoja įvairias, jeigu jūs pažiūrėsit, įvairios gėlės pražysta skirtingų laikų. Vienas pražysta iš ryto, kitas vakare ir pas mus visus yra laikrodis, kurį taip pat reguliuoja šviesa. Ir dėl to pastebėjote, iš ryto atsikėlėt, saulė šviečia, norisi keltis, miego nesinori. O jeigu naktį saulė nusileido, kitas iki žiūrėkit jau ir miegot norisi. Taip yra dėl to, kad pas mus visus viduje yra laikrodžiai. Ir gėlės tam tikrų laikų žino, kada laikrodžis. Ir žmonės taip pat turi tokį laikrodį. Ir šviesa gali tą laikrodį reguliuoti. O ką dar gali pakeisti šviesa? Kas atsitinka su medžiais rudenį? Pagelsta teisingai. O žinot kodėl? Teisingai, medžiai nori apsisaugoti, nes jeigu žiemą medžiai turėtų būti su lapais, kas jam atsitiktų? Sušaltų visi, taip, ir nudžiūtų. Sušaltų ir nudžiūtų. O žinot, kaip medžiai žino, kada jau ateina žiema? O kada dienos trumpėja? Taip. Taip, teisingai. Kadangi saulė, visiškai teisingai, kadangi saulė šviesa trumpėja, diena trumpėja. Ne. Todėl, kad čia nufotografuota pavasarį ir rudenį, toj pačiai vietoj pro langą. Pas jūsgi medžiai tai nelaksto turbūt. Tai jeigu per tą patį langą nufotografuosit. Tai va. Plaukiu. Klausimus užduosim po paskaitos, gerai? Ar jūs žinot internete, kad yra kameros internetinės? Taip, internetinės kameros daro nuotraukas. Ir jeigu jūs paprašysit padaryti tą pačią nuotrauką, tai medisgi nepabėgs, nufotografuot per internetinę kamerą medį pavasarį, nufotografuot rudenį ir parodot. Dėl to, kad ten žmogus pastatė mašiną turbūt. Tai va, bet kai ateina ruduo, medžiai irgi keičiasi lapus. Tai va, medžiai iš tikrųjų žino būtent dėl to, kaip teisingai ir pasakė, dėl to, kad dienos trumpėja ir jie spėja pasiruošti. Ir tada, o kada medžiai pasidaro raudoniausi, žinot, ko reikia? Reikia, kad būtų šaltas rytas, saulėtas. Ir kad medžiai galėtų sukaupti daug cukraus. Ne kai jie sukaupia daug cukraus ir kai šviečia saulė, tai tada jie kaip obuoliai parausta. Nes jie parausta dėl to, kad ten susikaupia tie patys dažai, kurie obuolius raudonus padaro. Tai va. O kas darosi su gyvūnais? Kaip jie jaučia? Jie lygiai taip pat, pavyzdžiui, kai kurie gyvūnai keičia kailiuką. Ir vasarą triušiai būna balti, vasarą triušiai būna rudi, o žiemą atėjus jie išbąla. Taip. Taip, bet jie irgi mato šviesą. Triušiai irgi mato, kad dienos trumpėja kaip ir augalai ir keičia savo spalvą. Na, o dabar pašnekėkim, o kaip gyvūnai gali patys kurti ir bendrauti šviesą.
Ar žinot, kur čia nufotografuotas vaizdas? Pietų jūroje, o pietuose, kur šilta. Ir ten naktimis išplaukia įvairūs dumbliai, bakterijos ir fluorescuoja. Tai yra švyti tamsoje. Lygiai taip pat kaip jonvabaliai, tik tai jonvabaliai sausumoj, o įvairūs dumbliai apačioj. Ir jeigu pažiūrėti, ką gyvūnai gali daryti, tai gali veikti labai daugą. Pavyzdžiui, žinot, kas čia yra? Ryklys, o ką jis daro? Jis apsimetinėja mažytę žuvytę. Kadangi jo pilvą švyti melsvai ir žuvis, kuri plaukia iš apačios, jinai nežino, kad čia ryklys. Jinai mato, kad čia mažytė žuvytė atplaukia, o tada ryklys čiumpa ir suvalgo. Kadangi jis užsimaskavęs ir, kaip matot, jo pilvas nesimato, kai žiūri iš dugno į viršų. Nes jis tokios pats spalvos kaip dangus, nes švyti melinai. Ir kai kurie kalmarai, krabai irgi taip pat moka švitėti melsvai. Ir jie taip švitėdami susikalba tarpusavyje, gali slėptis, kaip, pavyzdžiui, žuvytės gali paimti, pašviesti, šnekėtis tarpusavyje, kaip mašinos panašiai švyti. Štai, kad ten gyvena sėdi bakterijos ir tos bakterijos skleidžia šviesą. Tai va. Ir sausumoje gyvūnai, kaip matot, irgi gali bendrauti, naudoja šviesas, taip sakant, bendrauti naktį. Ir kai būna naktis, jie, pavyzdžiui, šviečia daugiau, baltai šviečia, o dieną šviesos prigęsta ir atrodo rausvas ląstelės. Tai va, lygiai taip pat ir kirmeliukai būna šviečia, ir jonvabaliai šviečia. O šitas kirmeliukas ką primena? Autobusą. Raudona nosis autobuso ir langai. Tai va. O žinot, nuo ko žmogus keičia? Žmogaus oda keičia spalvą. Nuo ultravioletinių spindulių, teisingai. Ultravioletiniai spinduliai iš tikrųjų, o žinot, kuo jie naudingi? Nuo jų mes odoje pagaminam vitaminą D. Tačiau jeigu bus per daug ultravioletinių spindulių, jie gali būti pavojingi. O čia, vat, rankos kaip šviečia, žinot nuo ko? Jeigu ranką padėsit po ultravioletinę lempą, taip nagai atrodys ir ryškiausiai švyti. Tai va tada mes matom ne pačius spindulius, bet irgi kaip šviesa liuminescuoja ir atspindi. Na tai, o kaip žmonės gali panaudoti šviesą tada jau? Žmonės gali, pavyzdžiui, panaudoti šviesą aptikti, kur yra kokia nors liga. Na, paima dažą, suleidžia į peliuką, pavyzdžiui, ir žiūri, kur tas dažas susikaups. Ir būna tokių dažai, kurie susikaupia toje vietoje, kur yra liga. Ir paskui matot, ir šviečia, ten gūza šviečia. Arba, pavyzdžiui, šviesa galima nudažyti įvairias ląsteles, čia irgi tinklainės ląstelės. Ir mokslininkai aiškinasi ir tyrinėja, kaip tos tinklainės ląstelės atrodo, kokios jos sudarytos. Nu va, atbėga peliukas, visą švyti. O čia panaudoja kitą dažą. Matot, ir tas peliukas švyti tik tai tam tikrai vietoj. Tai va. Tai jeigu pasižiūrėti, žmonės išmoko naudoti ne tik tai peliukam, bet jie išmoko ir ne tik tai aptikti lygą, bet ir ją gydyti. Ir yra tokie fotovaistai, kurie irgi sugeria šviesą ir paskui susikaupia kažkur tai, kur žmogaus ten yra kokia nors liga, koks gūzas išaugęs, ir tada paskui apšvietus lazeriu, tas fotovaistas, jisai pradeda gaminti singletinį deguonį, tokį deguonės aktyvią formą. Jūs girdėjot, pavyzdžiui, kaip reklamoje, kur skalbimo milteliai, aktyvusis deguonis išplauna visas dėmes. Va. Tai iš tikrųjų daugelį dažų, kai jūs apšviesit jo šviesą, jie pradeda gaminti tokį patį deguonį. O ką jis daro? Jis kimba prie visų kitų molekulių, jas oksiduoja ir tada labai labai skauda, tarsi dega. Nes kai jungiasi deguonis prie molekulės, atrodytų tarsi dega. Kadangi laužas irgi yra, laužo šviesa degina, tai yra greita oksidacija, greitai dega, deguonis jungiasi. O čia viskas vyksta lėtai. Tačiau jeigu tai yra susikaupę blogose ląstelėse, tai tos blogos ląstelės, jos susikaupė, jos apšvietė ir jos žuvo, o geros ląstelės išgyveno ir taip šviesa galime išgydyti lygą. Kaip jūs manot, o vampyrų yra? Iš tikrųjų, tai vampyrų yra tik tokie šikšnosparniai yra. O būna žmonių vampyrų. O žinot, kodėl žmonės kartais sugalvoja, kad aplinkui yra vampyrų? Dėl šviesos. O ko vampyrai bijo? Jie bijo šviesos, teisingai. O kas atsitinka, kai jie išeina į šviesą? Sudega.
O mokslininkai pradėjo mąstyti, o kodėl taip nutinka. Ir sugalvojo, kad turbūt yra žmonės, kurie serga. O kai jie serga, kas jiems atsitinka? Vat pas mus kraujas yra raudonas. Teisingai? O kartais, kai kas nors organizme sutrinka, tai iš kraujo tos molekulės, jos nepakliūna tiesiai į kraujo ląsteles, o jos pakliūna į kraują ir paskui pasiskirsto odoje. Ir va tada, kai saulė pateka ir apšviečia, tai gali būti taip skaudėti, lyg tai lazerių šviestum. Žodžiu, gaunasi toks pat efektas, kaip gydant lygą. Tik tai šiuo atveju žmogus kaip ir odoje ten nieko nėra, bet už tai, kai švieti šviesa į odą, jinai pradeda tarsi degti. Labai labai skauda. Ir dėl to tokie žmonės, jie turi vaikščioti, pasislėpę. Kadangi jeigu jie išeina į saulę, bet to kadangi pas juos kraujas yra blogai gaminasi, tai jie kokie atrodo visi vampyrai? Balti, išblyškę. Ir dantis jie matosi. O kodėl? Dėl to, kad lūpos turi daug kraujo, ausys irgi daug kraujo ir nudega saulėje, nusvyla. Kaip, pavyzdžiui, jeigu pasikaitintumėt labai ilgai, irgi parausta oda ir pradeda skaudėti. Tai va. Tai iš tikrųjų vampyrų tai nėra, bet kadangi žmonės nežinojo, kodėl taip atsitinka kiti, tai jie sugalvojo, kad vampyrai. O kartais, kai žmonės serga, tai tokia liga būna labai panaši, lyg tai, kad vampyrai būtų. Iš tikrųjų, ir saulė jiems skauda, šviesos bijo. Va. Na ir kita vertus, žmonės, kai pradėjo gydyti, tai pirmiausia gydė katinuką. Čia vieno profesoriaus katinas, kurį gydė šviesa. Tai va. O šiuolaikiniais būdais, dabar, kaip mato, gydytojai gali gydyti ir žmogų šviesą, ir kokią nors lygą apšviečia taip pat. Ir jeigu žino, kur susikaupęs, ten galima jį ir pagydyti. Va. Tik tai paskui tie pacientai taip pat turi vaikščioti pasislėpę nuo saulės kurį laiką ir dėvėti tamsius akinius. Tai kartais nesugalvokit, kad jūs vampyrą sutikot. Ne, gal tai tiesiog žmogus, kuris gydosi nuo ligos ir jam vaistukai suleisti ir dėl to jisai negali saulėje vaikščioti. Tai tiek. O dabar vaikai. Oi. Kas norėsi, dabar, jeigu truputį atsitrauksit, mes galėsim dar pažiūrėti. Norite apie ultravioletinę lempą pažiūrėti, kaip šviečia. Tai va, aš čia atsinešiu. Galėsim dar šitą pažiūrėti.